Nors vyriausybė nuo sausio 1-osios leido grąžinti žaliasias rodiklės, to dar nepadarė nei vienas didmestis. Savivaldybių atstovai nepatenkinti, kad su policija saugumo ekspertais suderinus sankryžų, kuriuose tikslinga grąžinti vadinamasias žaliasias rodiklės, sąrašas sulaukė daugiau biurokratijos iš centrinės valdžios. Sankryžų sąrašą turi patvirtinti susisiekimo ministerijai pavaldi transporto kompetencijų agentūra, tačiau kiek teks laukti patvirtinimo, neaišku. Esam pateikę iš samų sąrašą 24 sankryžų, tikimės, kad jį sureaguos. Kol kas tas sąrašas suderintas nebuvo. Siekiant išvengti vairuotojų klaidinimo, mes iš tikrųjų skatinam kuo greičiau tą sąrašą patvirtinti, na, kad nebūtų taip, jog miestui pakabinus vienose sankryžose, susisiekimo ministerija nustatys, kad tenai tos žalios rodiklės būti negali.